Casey Riversas, pirmasis jo bandymas ir jau pirmuoju bandymu Casey Riversas Paulius Jankūnas į kraštą vėl. Casey Riversas vieną tritaškį jau pataiko ir dar vieną tolimą metimą amerikietis. Jie susirinkusiems ir galiams amerikietis, dabar vėl. Būtent jis su kamoliu drąsiai atakuoja ir vėl pataiko Casey Riversas. Pustolimi metimai nėra labai dažnas reiškinys, o Casey Riversas šiandien dega ir net nebejoju, kad Kauno Žalgirio sirgaliam atlieka perdavimą į kraštą Vokapas. Vėl Riversas dar kartą iš toli ir dar kartą pataiko Casey Riversas. Bet...